prieš kiek daugiau nei metus vertinio filmuke pasakiau, kad padarysiu filmuką ten kaip... Kaip aš įsivaizduoju kariuomenę, kaip valstybės rezistencijos išorės agresoriui organizmą. Va tokį. Tai kažkodėl kilo mintis būtent va dabar tai padaryti. Nors ne visai tai, o labiau tą pažadą kažkaip išpildyti. Išpildyti, sumalti miltus. Pirmas dalykas, tai ten kalbėjau nesąmonės. Viskas, ką kalbėjau apie kariuomenę anksčiau, yra nesąmonė. Tai tik mano nuoskaudų išraiškos ir nieko daugiau. Nereikia priimti už gryną pinigą. Ir be to, ką aš jau dabar galiu priburt, kai realiai pamatėm, ką sugeba Rusijos kariuomenė. Armija. Dabar kažkaip taip pagalvojau. Tiksliau kokią savaitę galvoju. Ir šiaip tai kelis mėnesius. Nes prisimenu, ką esu pasakęs filmukuose. Ir norisi, ką pažadėjau padaryti. Jei neprotingai pažadėjau, tai uždėt tašką. Ir kadangi šitas filmukas jau netrumpas, ateityje sukursiu kitą. Ir tas pažadas buvo neprotingas. Tai va. Taškas. Bet šiaip viskas, ką tą akimirką norėjau pasakyti, tai tiesiog, kad šalies gynyba ne vien kariuomenės reikalas. Ypač kai šalis tokia maža kaip Lietuva. Ukrainoje dabar civiliai pradėjo gaminti molotovo kokteilius, blokuoti kelius, turimom priemonėm priešintis. Lietuvoje visuotiniam priešinimuisi ir turėtų būti ruošiamasi. Tiesiog tą tada norėjau pasakyti. Išvystyta civilinė sauga mokyklose, veiksmų karui prasidėjus planavimas, visuomenės pilietinis ugdymas, pirmoji pagalba, materialinės vertybės. Taip kaip kariuomenė jas vadina. Ta prasme, viskas, ką galima kam nors panaudoti. Grinti ant visokios medžiagos, įrankiai, infrastruktūra. Viskas, ko galėtų prireikti, pradėjus kristi raketoms. Ir jei tik išdrįstume to imtis, savanoriškas visuomenės apginklavimas. Pats būčiau pirmose gretose. Visa šalis turi būti pasiruožusi ir pasiryžusi gintis. Neužteks šauktinių. Net jei šauksim visus. Ką aš čia prirašiau? Kodėl neužteks čia? Bet ar aš čia tokius atsakymus turėčiau? Nežinau, ką čia dabar su viskuo norėjau pasakyti. Bet esmė, kodėl kad ir ką būčiau sukūręs tą temą, tada būtų buvę šūdo verta. Nes net mūsų teritorijos karui nepasiekus, Lietuvos visuomenė pasiryžo atiduoti viską. Beveik. Visi savom jėgom pradėjo rinkti pagalbą. Žmonės, kurie su kariuomenė neturi nieko bendra, apskritai su valstybingumu, kažką viduje pajautė. Ir dar jaučiu, nes karas nesibaigė. Nu ir dar viską renka. Ir net galvoja, kad galva ir jie tą ginklą paimtų. Apie ką jie niekada galbūt gyvenime negalvoja. Yra dalykai, kurie yra įrašyti mūsų psichę. Ir nesvarbu tam politinis klimatas, valstybės vientisumas, pasireiškus tokiems elementariems ir labai suprantamiems dalykams, kaip mirtis, naikinimas, prievartas, skausmas, daug ten kitų sunkiau apibūdinamų, bet nesilpniau suvokiamų ir juntamų dalykų. Nu, tu net nepastebi, kaip kažkas tavo viduje pradeda virti. Ir ta termo reakcija tavo viduje kažkur su visa draugija tave ir nuvarys. Aš žodžiu, reikia nesigilinti čia nesąmonės kalbų. Tiesiog viskas, kas turi, įvyks. Ir nereikia man čia prisigalvoti nesąmonių. Tai kodėl aš visą šitą nesąmonę pradėjau kurt čia šiandien, visą šitą filmuką. Nes ką tik tris naktis sapnavau košmarus iš kareivinių. Nekokius prisiminimus ir ne iš pačios tarnybos. Aš sapnavau kažkokius būsimus apmokymus. Mano pasąmonė sukūrė pakartotinius apmokymus, kurie kas 5 metus ten tipo turėtų būti. Įdomi, aš čia peršokau, ne? Kodėl aš čia taip? Kodėl tai tipo košmarai, o ne tiesiog sapnai? Juk ten kareivinėse labai gerai, ne? Ką aš žinau? Žinau tik tiek, kad dažniau po košmarų drebantis pabundi. Tai biškį pavargau jau. Ir realiai lova biškį paguldė buvo. Tai va atsikėliau šitą video padaryti. Šauktinių neužteks. Kodėl neužteks? Nežinau. Bet jų reikia, ar ne? Nu tai gerai, taip. Aš buvęs šauktinis. Ką dabar galėčiau padaryti prasidėjus karui? Valdyti ginklą, mest granatą, žygiuoti teisingą koją, iškast apkasą, pragulėti ant samanų kelias valandas. Aš šitą visada mokėjau. Tvarkingai rikiuoti, bėgti nuo ir į priešą. Ten kartais pašaudant. Bet ten daug dar kitų dalykų, kurių civiliai nežinos, nesupras, o šauktiniam bus iki kaulų įgrįsi. Koks ten labai didelis skirtumas šiaip kas per dalyką. Aš sakau, kad tuos dalykus galima išmokti per mėnesį. Dalykai, kuriuos man teko pačiupinėti. Pėstininkai ko gero daug. Jie daugiau veikia. Tai nu jiem 2 mėnesiai, 3. Ne, 2 mėnesiai. O tarnyba trunka 9 mėnesius. Kokio velnio? Ką tik žiūrėjau va šitą va video, neskaitysiu angliško pavadinimo, labai keistai atrodys. Žiūriu, nu ir blemba. Kodėl aš nebuvęs kalėjime gyvenime nė karto? Kodėl taip gerai suprantu, kaip jie ten jaučiasi?
nes buvau kalėjime, iš kurio pabėgimas eina tik per psichinę ligą, kitaip sakant, psichiatrą. Arba į tikrą kalėjimą. Jeigu aš nepasakosiu, nieko neįmanoma papasakoti. O kas mano kitaip, tai nu, irgi manimą nepakeisiu. Yra žmonių, kurie eina į kalėjimus, nes ten jų draugai. Tai panašiai ir kai kuriems šauktiniams būna. Ten būna pasitaiko. Įsivaizduokit, nusipirkit seminarą kokį nors. Ar pavyzdžiui, kursą, kad ir online. Gauni jį. Nu ir įsivaizduokim, kad savaitgalio trukmės. Viskas ten prasideda. 70% turinio bendravimas su kitais į tą kažką užsirašiusiais žmonėmis. Ta prasme, be jokių gairių. Dabar jūsų laikas, mažučiai. Darykit, kaip išmanot. Nežinau, čia aišku, ką aš turiu galvoj. Tiesiog laikas be jokio tikslo. O, ką žinau, pabrėžti dar programui itin svarbus miegas kartu su tais žmonėmis. Na, šiaip šitas kariuomeniai tai savaime suprantama. Nežinau, kodėl aš šitą čia įdėjau. Ir šiaip visai entertaining dalykas. Atėjau dėl taktinių įgūdžių, pasilikau dėl didelių šlepų. Nežinau, ką aš čia bandau padaryti. Po mano tarnybos praėjo beveik 2 metai. Ir aš vis dar žiauriai jautrus garsams įtampai, negaliu ilgiau bendrauti su didžiaja dalim žmonių, apskritai bendrauti. Jei išgirstu ryškesnį balsą ar šiaip kokį nors netikėtą garsą, krūpteliu, nes galvoju, kad mane kažkas šaukia ir turiu kuo greičiau atsakyti. Negaliu ilgesnį laiką ko nors veikti, nes pradeda čiuoš stogas. Vakarai savo sugebu užmigti, o 5 ryto pabundu. Prasme, čia aišku, ne vien kariuomenė prisidėjo prie šito, apskritai čia pats kalčiausias esu, kaip ir dėl visko negero gyvenime. Ir tikrai ne visiems ten ta tarnyba taip gali atsiliepti, bet aš nemanau, kad esu unikalus atvejis. Nors būtų kietai. Ar buvo verta dėl keleto kažkokių įgūdžių vos išgyventi 9 mėnesius, kuriuos pradėjus jau nebuvo galima pasakyti. Oi, ne, ačiū. Vilties teikia tai, kad dalykai gyvenime veltui neatsitinka. Prieš tarnybą tėvynėj būčiau atidavęs visas jėgas, iki paskutinio jėgelio. O dabar, ką žinau, man gyvenime 9 mėnesių visiškai nenaudingos, sausos ir tiesiog bukos įtampos, reikėjo mažiausiai. Praktiškai viskas, ką gavau kariminėse, buvo tai. Išgyvenau ir tikrai to žodžio prasme išgyvenau. Tą laiką vien dėl to, kad žinojau, kad dar galiu kažką padaryti dėl kitų ir kad jiems manęs reikia. Nes visos mano paties svajonės ir planai mirė maždaug 1 tarnybos mėnesį. Tai ir netgi iki šiol. Žinau, kad ir kiek ten stengčiausi jas atgaivinti. Jos iš vis dabar daugiau naikina neįkvėpia. Tai prasidėjus karui eičiau. Ten, ką stengčiau padaryti, padaryčiau. Aišku, tai būtų nedaug, bet padaryčiau, kur man daugiau, bet jei pašauktų į kariuomenę. Ko gero, daug kas pasikeistų karo akivaizdoje, čia apie vadus kalba, čia tai niekas nesikeis. Bet jei kaip nors mane pašauktų ir ten patekčiau į kariuomenę, tai reiktų labai nedaug, kad savo ginklą atsukčiau į vidinę fronto pusę. Tai vat ir abejoju, net jei ir aš norėčiau, ar mane ten kviestų dabar jau. Bet jo, tai... Vapščiai, aš skaitau šitą filmuką iš naujo ir čia labiau žiūriu dienoraštis, nei kažkam naudingas turinys. Bet neįsivaizduoju, kokiam galam noriu va šitą visą dalyką paleisti internetą, nes neturiu ką daugiau paleisti, o turbūt norisi kažką paleisti, aš nežinau, ką aš darau. Aš verktinis čia. Patvirtinta. Labai mielai pasivažinėčiau kokiu džipu poligone, pavyzdžiui, bet ir labai mielai kokią valandą žiūrėčiau vieną gėlytę. Ir niekaip negalėčiau pavadinti moters bobą. Bet man visiškai negėda būti verktiniu. Geriau skambėtų nusispjaut, bet ne, vat, būtent negėda. Nes geriau būt verktiniu, nei... Ką žinau, nesugalvoju, koks skirtumas, kam. Nedrįskit manęs po 3 metų kviesti pakartotinius apmokymus, nes pradursiu padangas. Aš ko gero tiesiog neatvažiuosiu. Ačiū už beretę. Norėjau filmų, kai galėjau pats stojas spirti per palėpę, bet... Tai pagalvau gal nelabai.